Savaitgalį Šiauliuose vyko ketvirtosios pasaulio imtynių žaidynės. Per 250 sportininkų iš 40 šalių varžėsi 6 imtynių stiliuose – sirimo, pankratijono, graplingo, alyš, totorių ir paplūdimio. Kiekviena iš šių imtynių šakų turi savas senas tradicijas. Todėl beveik visų šakų atstovai svajoja, kad būtent jų imtynių stilius bus įtrauktas į olimpinių sporto šakų šeimą. Kitąmet pirmosiose jaunimo olimpinėse žaidynėse jau startuos paplūdimio imtynės. Pasak Tarptautinės imtynių federacijos atstovo Stefano Kazirjano, kiekvienas iš stilių gali išpopuliarėti, taip kaip padarė dziudo. Dziudo 1964 года тоже был национальным видом спорта и не был олимпийским. Dziudo iki 1964 taip pat buvo nacionalinė sporto šaka, ne olimpinė. Iki tol japonai dirbo, kaip dabar korėjiečiai, labai gerai organizavo pasaulio čempionatus, tarptautinius turnyrus, varžybas. Visi balsavo, kad nuo 1964 dziudo taptų olimpinė sporto šaka. Tais pačiais metais savo sostinėje japonai ir surengė olimpines žaidynes. Aš negaliu pasakyti, kokia šios šakos perspektyva, tačiau visko gali būti. Ateityje jį gali tapti populiaria sporto šaka, jei tik bus gerai organizuojamas darbas. Тоже может в дальнейшем иметь популярность этот вид спорта при organizacijai хорошей работы. Sidabro medalį paplūdimio imtynėse iškovojęs kaunietis Edvinas Rajuncas sako, kad kiti imtynių stiliai nusileidžia populiarumu olimpinėms sporto šakoms. Dziudo meistras Šiauliuose išbandė ne tik paplūdimio, bet ir korėjiečių nacionalinės sirium imtynės. Aš manau, dziudo yra pati sudėtingiausia dėl to, kad jinai yra olimpinė sporto šaka. Šitos visos sporto šakos nėra olimpinės. Konkurencija yra didžiausia dziudo sporte. Teko išbandyti būtent su to pačiu iraniečiu. Kovojau ir pirmą raundą pralošiau, antrą baigėm lygiom. Su šitu sirium buvo tokios irgi. Ir ten irgi teko pralaimėti. O mūsų dziudo įvairi sporto šaka, mes galime pritaikyti įvairiose, būtent kaip ir čia galima buvo matyti. Lietuviai ketvirtosiose pasaulio imtynių žaidynėse Šiauliuose iškovojo 4 aukso, 3 sidabro ir 6 bronzos medalius.